vietas Šiaulių zoninė gynyba. Ir iš karto sudomas kamuolys aplink Jūros Kulinė. Surastas Kulvietis, jis ir toli ir iš karto nubaudė šiauriečius. Tačiau atsikovo. Kamuolį puolime, panė žalia kabelis, tarolis ir antros. Nuo šiauliečių tikrai rodo charakterį, jie jau ne tik atsitėsi šios rungtynėse, bet ir susikūrė gana apčiuopiamą pranašumą. Kulvietis tą pranašumą dabar braukė. Atsitėsi, panė žalia kabelis, Valinskas. Vandausime tą tanką, Kulvietis į trijų taškų zonas ir štai tokia. Kartas blokas, jau suveikia dar šią situaciją psichologiškai. Greita ataka. Greita ėmė polėmė. Kulvietis susikūrė ir dvies. Kulvietis čia yra tipa ir dabar pasnaudojame. Čia jau gal buvo galima ir polėmė žiūrti pražangą. Rezultatas nekinta ir nuo šio Pauliaus Valinsko metimo. Kulvietis dar kartą iš toli jis. Ir čia jau kažkuo pavėmūnų kamuolys vis tiek. Kulvietis prametė visus 5 metus. Ir Kulvietis per kokie silpna Bovino gynyba. Jau pavargęs yra Šiaulių legionierius. Na, ne tiek daug jis to laiko iš tie praleido, tačiau ir vėl. Jis Kulvietis net pristatyti šią situaciją neįstengia. Sek BetSafe LKL YouTube, Instagram'e, Facebook'e ir už kiekvieną sekėją gausiu nuo draugo antrajako pasą.